Apeliacinis teismas sušvelnino bausmę už motinos nužudymą nuteistam šachmatininkui Aleksandrui Jegorovui. Už grotų jis praleis 8 metus. Verdiktą paskelbusi teisėja sako, kad skirti minimalią baudžiamajame kodekse numatytą bausmę už tokį nusikaltimą leidžia aplinkybių visuma. Jegorovas slaugė prie patalo prikaustytą sunkiai kalbančią ir ne visada sąmoningą motiną. Dėl pinigų stokos jis teigia negalėjo surasti, kur motina paguldyti slaugai. Prieš 2 metus Jegorovas, būdamas apsvaigęs nuo alkoholio, pagalbė uždusino neįgalią motiną. Kaltės vyras neneigė, bet prašė teismo kiek įmanoma sumažinti bausmę.